pradėjau truputį nuoti, kad neatvažiuosiu, pavyzdžiui, namo per Kalėdas ir panašiai, kad tipo, aš liksiu čia, kad keliausiu čia, ir taip toliau, žinau, kad tai nėra gražus dalykas meluoti, ir taip toliau, man žiauriai sunku tam prasme meluoti, bet aš taip noriu padaryti šią staigmeną, tikiuosi, jinai pavyks, žinoma, jei jau žiūrite šią epizodą, tai tikriausiai pavyko jinai, tikėkime, kad pavyko ir jo. Noriu taip įeiti pro duris per kūčias, kai visi įeidė ir taip, opa. Dar plaukai tie patys, galvoju kaip ir nusidažyti, aišku, niekas tik to nežino. O toliau to sunkiau, dabar yra lapkričio 25, man atrodo, kad šitoks laikas ir neįsivaizduojat, kaip sunku. Visi klausia, ar grįši, ar negrįši, ar negrįši, ir taip, kiek biletai kainuoja, kaip ką, kaip ką, kaip ką. Ir aš turiu laiką meluoti. Gruodžio 8, liko porą savaičių, kai važiuosiu namo. Ir jo, žiūriu, dabar sakau, aš sunku dovanų, aišku, žinoma, jau. Viskas bus įteiktas, tiesiog tausime toks važiavimas per visas dienas, kaip ir patys suprantate. Ir nežinau, čia, ką gerą jam galėtų paimti viską. Aišku, žiūriu ir kitiems dovanų įvairiausių, galvoju, ką galėtų paimti. Aišku, vieną momentą net savo susigundžiau. Žiūrėkit, bakuganai. Kažką pasiimti, bet toksai, ai. Bet geriau kitiems kažką paimti, negu savo. Bet nežinau ką, nežinau ką, nežinau ką. Sveiki, atvykti į mano kanalą, tai yra dar viena diena, dar vienas epizodas ir tai yra labai gerai, kad mes stengiamės vis dar filmuoti, stengiamės vis kažką pertikti. Šis dratorė pradėjau savo trečią epizodą čia, tai neblogai, rytoj žinoma jau keliaujame atgal į portą. Pasiimsim mėnesius kartu į visą šias kelionės savo, nes kolegi ne, ir taip geriausiai apžiūrėti miestą, tiesiog prabėgti lengvai. Balsas, aaaaaaa, gerai, biškiai aišku, yra kažkas, gavau laišką patvirtinimo, kad priėmė mane į Malaizijos universitetą, tai jo, dabar reikės pildyti su dokumentu, žiūrėti tavo asmenų, daug ką užsipildyti, bet dar reikės daug ką pildytis, ir esmė ta, kad oi, dabar paparys man bus su tom vizom, su pasas, nes aš pasą neturiu, man reikia pasidaryti pasą, ir aš ketvirtą savaitę reikia, o aš dar čia, į Lietuvą tenai, neaišku, kada bus, tada Lietuvoje, kai grįžiu prie 3 dienos padarys, tai man čia mažiausiai reikės 2,5 savaičių. Tai jo, nežinau, ar leis, ar neleis, tai dar gali būti taip, kad priėmė, bet jie nieką nesuspėjus pasidaryti. Bus taip, kad atsišauks viskas, bet tikėkime, viskas bus gerai. Matysime, bent jau neprižadu, bet žiūrėsime, kaip ten kas sutvarkės, jei sutvarkės. Tada vasario mėnesį keliausime į Malaiziją. Pažiūrėk, kokia rezoliucija visai yra. Per nelygį yra kaip ant tokio kompo. Nu, monitorius, ne kompo. Na, u, čia vėl. Pamešau, aš labai tik jau. Jėk daug. 35 puslapį reikia išmokti testui. Kėdė, kvas neįskrydo. Kaip man rūbai. Taip kambarį džiavinu. Nes kitaip nieko nebus. Pažiūrėkit, petvarkį kokią. Nes jis stebiu. Metu pasidaryti vakarienę. Varome parašyti testą. Visai neblogai sėkėsi, iš tikrųjų. Visai neblogai. Šiandien pranešė, kad bus labai didelis vėjas. Tipo, tas laksavai nepavojingas, tai bus linksma. Kažkam dovanų bus, va. Galvojau, tils lagaminą. Kažkodėl galvojau. Čia bus problemų. Soras dabar Portugalijoje, oi, oi. Noriu visiems teikti dovanų. Ar viską tai reikia, to reikės dar va, kaip prie to pačio naitį nupirkti magnetukų, dar gal kažkam kalėdam, nes neturiu visiems, bet taip aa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 
spausti. Kalbant atvirai, žinok, tai tikrai sunkėja. Neįsiduoti, kada grįšiu, nes daug kas jūs skambinėja, klausinė, jau. Ir aš aksai, ne. Ir sakau, kad nežinau, ar taip. Nu va. Dabar reikia tik tai kažkaip viską susitalpinti. Galima pradėti po biškį jau, bet nežinau, kaip čia bus. Oi. Nežinau. Nu ką, bandom. Viskas leik sutaupo, tas yra gerai. Dabar varime kėdės. Ir valia. Apsikirpam. Sekmadienį, šiandien varau lėktuvą, skrendu.
į Milaną, tada iš Milano į Lietuvą. Visą naktį reikės palaukti, pasiimsime jais kartu. Ką veiksiu, tai tikriausiai neužmigsiu, tai editinsiu, nes reikia editinti būtinai, nes niekas dar neditinta. Reikia atsiųsti kokį tai filmą, po to skrendant pasižiūrėti. O gal skrendant pamiegoti reikės, nežinau, matysime, bet vis tiek reikia kokį filmą atsiųsti. Ir kažkaip įsisukti, kad niekas nesužinotų, kad aš grįžtu į Lietuvą. She said, "Are your roommates there?" I said, "Come on." Jau, ir porto metro. Nu, šitam kai suvažiuoju aero uostą, tai viskas labai gerai. 17 kilų tik tais vietas, visai ramiai iš tikrųjų gavau daugiau bus, bet ne, viskas tvarkoje. Dabar skrydį ką tik atkėlė, 30 minučių plus, tai reikės dar daugiau laukti, bet nieko. If we both commit to nothing, then we'll never... Pasilgsiu šiltą orą dabar, man su mėgstinį tiesiog einu ir šiltą. Aišku, čia dažnai lyja, bet šiltą. She said, come over. I wouldn't ask you if my roommates were anywhere near. I said, what if... Da, da, da. She said... Dabar greitinti dalykai. Italijoje nėra taip labai šalta, bet vidutiniškai. Oro uoste žmonių tūkstančiai, net nežinau, dar aš ne kur surasti savo vietą, kad galėčiau iki 8 ryto išbūti čia, nes man 8 valandas skrydis, tai jo. Ir paskutinis dalykas yra tas, kad telefoną sudaužiau. Viskas taip gerai, įsidėjau telefoną į kišenę, stojau aš į savo vietos, babutė mane stumė ir sako, bėg, tipo, kažkur lyg, tipo, kad išeičiu iš šito iš lėktuvo greičiau. Ir trenkiausi sėdynę, ir aš taip, pum, girdėjau kažkokį garsą, sakau, ai, gal nieko įsitraukti telefoną skinės. Tai nesiseka, tai nesiseka. Jau, man viskas taip gerai buvo, ir dabar taip, Geriausia yra tai, kad stengiasi visiems viską atiduoti, nors stengiasi jūs padaryti laimingus, stengiasi šitį pozityvus ir perteikti tą pozityvą visiems ir pačiam vis tiek būti dalykį, bet taip, kad taip kažkaip. Bet nėra tokia, judame per mėną, ne? Jo, judame per mėną. Radau vietą, čia atšilinsim. Thing that makes me say, she said, what if, da, da, da. Kaip gerai, kaip ir vlogai, viskas prabėgs per kelias sekundės. O dabar... Oi, oi, dar kiek laiko laukti. Ką žaidžiu? Ramiai taip. Ką veiksiu, tai tikriausiai neužmigsiu, tai editinsiu, nes reikia editinti būtinai, nes... Beveik trys. Pagaliau leido į kitą skyrių, tai čia bent jau vietos pilna visiems bus. Ir čia pažiūrėkit, sleeping capsules. Gerus. Dabar tai darė tada jau, kai... pusę nakties pralaukti, taip kažkaip. Nu va, šešias. Vilnius. Viskas kaip ir aišku. Pridaviau lagaminą, dabar varau čekiną, nes ten kai silkės visi, tai oi, kol praeisiu, kol ką. Jo, pagaliau. Magdakas! Čia ėmėjau pusrytukų. Pavalgame tada varame, laukti lėktuvo ir skraisti į Lietuvą. Varame Lietuvą. Yeah. Keista, bet turėtų būti įdomu. Laukiam autobusą dabar. 40 minučių dar laukti. Jau tiek prisilaukiu per šį parą, kad ojejo, nu bet nieko, dar palauksim. Jo. Žiūrėjom į Ukmergę. Ajajaj, nebegaliu. Dėjom, kai noriu tiesiog nusimesti viską ir pačilinti taip ramiai, taip aaa. Jo. Lietuva. Gerai, palauksiu. Bet šis atvažiuotų pasiimti. Tada važiuosime nustebinti merginos. Ir tada rytoj tėvų. Kodėl šiandien nestebinsi? Dėl to, kad nori tėvus nustebinti? Per kūčių vakarą. Kodėl taip yra tai? Palaukėme ir... Dar kad palaukėme ir... Jo, bet nors mes tikrai niekas nepamatytų iš savų mane šia prie Lidlo, nes tokia vieta, tai tokia labai. Migra! Ką darai? Rulės automatikai. Skanau! O.
Nu, nei. Išsijokaujat? Ruletą atvedu. Ką tu? Žiūrėkit, sureliai, o... Portugalijoje surelių nėra, tai reikia ją nusipirkti. Kol kas tėvai nemano, kad aš čia Lietuvoje, tai yra gerai. Rytoj nustebinsime juos, šiandien praleisime čia. O čia mano rytos. Ne? Lordai. Lordai. Yeah, baby, better smile for the camera. What you say, like she know who I am now. Got a nice pick, got it like this. Yeah, my good side, by the way that the light hits. Yeah, down by the me camera shot, no, not probably. Be looking good, you can put it on any filter. And pick the wrong one and I ain't gonna kill ya. We keep taking them shots. Nu va, viskas nustebino. Dabar varome į pirtį. Nu va, pavalgėm jau kūčias. Visus nustebino, ramiai. Dabar atgal namo. Ir grįžau namo, pažiūrėkit, sesė nupešė man kokią mažiuką. Čia tai gražu. Su Ukmergė, kai matote, pabau su visam giminėm. Visiems lauktuvėms, sakiausiai, parvežiu viską. Manau, visai viskas neblogai praėjo. Su laimingas, kad visus padarau laimingus. Tikiuosi, visus padarau laimingus ir nieks manim nėra nusivylę, visai laimingi. To norėjau labai, kad visiems būtų nuostabės kūčios ir kalėdos. Ir tikiuosi, pas jų šeimose taip pat viskas vyksta. Tikrai stengiuosi visus padaryti nors šiek tiek laimingesnius. Team kodas, kuris pirmas pasižiūrės ir pasiims, tai yra jūsų 5 eurai. Simboliškai, tikrai aš tikrai daug neturiu pinigų kol kas. Bet jei ateityje tikrai gausime daug brandylų, tikrai daugiau visko jums atiduosime, bet jo, štai jisai. Tikrai jūs esate laimingi dėl to, kad aš irgi stengiuosi jums kažką atiduoti, bet taip. Ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą. Susitiksime draugai kitame, kuris turėtų būti greitai, manau. Ir išlikti pozityvus, laimingi, šypsokite kiek įmanoma. Ir žinoma, nepamirškite, kad gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. O dabar tikrai ate. Ir aš prenumeravimus, prenumeruokite toliau.